Grigorijaus Grabojaus mokymas apie Dievą. Kūno ir sielos sukūrimas. Autorius Grigorijus Grabojaus seminaras sukurtas 2004 metais, lapkričio 19 dieną. Pasirodo, kad šioje teorijoje, pavyzdžiui, tokia kaip reinkarnacija, galim laikyti tokio supratimo lygmeniu, kad kūnas iš pradžių buvo amžinas. O tai reiškia, kad bus visuotinis prisikėlimas per aukštą lygmenį. Tai yra per aukštą žmogaus intelekto suvokimo lygmenį, kuris turi visą ankstesnį vystymo struktūrą. Ir tada, pavyzdžiui, bet kokios lygos gydymas yra paprastas visuotinių ryšių požiūrių informacijos lyginimas. Tai tada praeitis daro konkrečiai įtaką ateičiai ir praeitis atsiranda tarsi ateityje. Ir tai yra labai svarbi sąvoka. Kaip informacinėje erdvėje gauti, pavyzdžiui, sferą? Paimkite nedidelį praeities elemento, bet kokį kvadratinį greta sienį ir didelį greičiu numeskite jį į ateitį. Tiesiog paimkite kitą kalendoriaus numerį ir numeskite 1000 metų į priekį. Ir pamatysite, kad priklausomai nuo veiksmų greičio pasirodys sfera, kartais labai greitai, o kartais ir lėtai būsimų įvykių apimtis. Geometrinėje paralelipedo formoje įdėta praeity užduotos Lietuvos informacija. Ir čia pastatome tikslą visuotinis prisikėlimas ir mintimis dideliu greičiu praeities informaciją perkeliame į ateitį 1000 metų į priekį. Kuo toliau informaciją nukeliame, tuo greičiau įvykį realizuojasi. Kaip dideliu greičiu visi klausytojai perkeliame mintimis 1000 metų į priekį visą užduotos Lietuvos informaciją su tikslu visuotiniam prisikėlimui, amžinam gyvenimui. Kartais pasirodo labai greitai, o kartais ir lėtai būsimų įvykių apimtis. Štai mes visi pamatėme karžygio komandą su aukštesnio žmogaus intelekto suvokimo lygmeniu, kuris turi visą ankstesnį vystymo struktūros informaciją. O dabar visai prisikėlusio karžygio komandai kuriama naują laisvos Lietuvos ir viso pasaulio visuotinį prisikėlimą amžinam gyvenimui įvaizdį – žodinė technologija. Visi žiūrovai, tiesiog pakartokite žodžius, pakeliame savo sąmonės supratimo lygmenį iki tokio supratimo lygmens, kad galėtume pasikelti virš kolektyvinės sąmonės supratimo ir visiems iki ofisą pasiunčiame žinių sferytę apie gelbėjimuose ir harmoningą vystymuose. Tokiu būdu mes jiems neleisime pasiklysti, o visi Lietuvos įvykiai pakryps pačiu harmoningiausiu gelbėjimuose keliu. O dabar šį valdymą užtvirtiname skaičių seka. Nieko nėra šiam pasaulyje neįmanoma. O dabar prieš mus esančiai sferytai, į kurią įdėta, kuri parodė mums visiems Lietuvos žmonijai ir galbūt visam pasauliu pasirodys, išplėsime šią informaciją ant viso pasaulio, karžygio visą komandą. Ir mes visą karžygio komandą padrasiname ir palaikome, užtvirtindami skaičių seka, nieko nėra šiam pasauliu neįmanoma, kad jie dar drąsiau kurtų ateities harmoningus įvykius visos tautos ir pasaulio labui. 5 1 9 7 1 4 8. Visi pakartojam. 5 1 9 7 1 4 8. Ir normuojame situaciją taip, kaip sukurta ši Grigorijaus Grabojaus metodologija amžino gyvenimo. Sekančių skaičių seka 8 1 9 4 8 1 fiksuoja tikslų valdymą nepriklausomai nuo laiko. Pakartojam skaičių seka 8 1 9 4 8 1. Taip pat normuojame visą,
karžygio komanda ir taip pat padrasiname ir palaikome visi pozityvę minties formą, tvirtą pasitikėjimą kiekvieno pasakyto jų žodžio. Nuo šiandien iki begalybės valdymas padarytas pagal Grigorijaus Gravojo sukurtą visuotinio prisikėlimo metodologiją sudarė Sigutė. Ačiū.